kas iš esmės yra testosteronas ir kaip jisai keičiasi. Pats didžiausias testosterono kiekis vyro organizme yra pasiekus 18 metų. Ir tai paaiškino, kodėl va tokio amžiaus vyrai pirmą daro, paskiau galvoja. Tai jeigu tu esi jaunas, sveikas ir gražus, tai nereiškia, kad viskas tam tvarkoja. Spermos kokybė per tuos metus pablogėjo dvigubai. Vyrai tie, kurie dažnai patys nesikreipia pas daktarus. Ai, neturėjau laiko ateiti pas daktarą. Ten sėklidės vėžys jau su metastazėm išplitusiam visur ir tam žmogeliui greičiausiai reikia 2-3 mėnesiai gyventi. Daugiau negu 70% jūsų, žiūrinčių šią laidą, neprinumeruoja mūsų kanalo. Jūs užtruksite tik kelias akimirkas, paspaudę subscribe mygtuką. Na, o jeigu jūs norite, kad mūsų kanalas auktų, nepamirškite uždėti like mygtuko po šio video ir parašyti komentarų, bent jau širdutės. Na, o tie, kurie yra nekantrus, tapkite mūsų kanalo nariais ir pamatykite visą turinį kur kas anksčiau nei visi kiti. Ačiū jums labai. Šiandien ypatingai įdomi laida visiems vyrams, bet aš tikiu, kad bus įdomi ir moterims, nes vyrai tie, kurie dažnai patys nesikreipia pas daktarus, dažniausiai moteris juos atveda už rankučių, bet tikėkime, kad tokių vyrų mažėja ir jie anksčiau pradeda susirūpinti savo sveikatą. Ir kalbėsime apie vyriškumą, apie hormonus, apie vaisingumą, apie hormonų terapiją, galim paliesti ir prostatą. Bet noriu pradėti nuo pačio pirmo tokio klausimo ir tiesiog sužinoti, ar įmanoma kažkaip mediciniškai apibendrinti, kas yra vyriškumas. Norėjau šio klausimą uždavot pakankamai sudėtingą. Dabar aplamai vyksta labai daug diskusijų, kas yra vyras, kas yra moteris, tai gal šitas temas nesileiskim, bet na, tokio kaip apibrėžimo, kas yra vyras, nėra ir tikriausiai niekada nebus. Tai tikras vyras yra tas, kuris niekada neklausia kelio, niekada nesideda kepurę žiemą ir greičiausiai, kuris niekada neina pas gydytoją. Tai čia yra didžiulė problema su vyrais. Ir labai smagu, kad jūs kalbat apie tai ir siunčia tą žinutę, kad na, reikia kalbėti, reikia tikrinti savo sveikatą ir sekti. Nes aš visą laikį juokauju, kad na, sveikas žmogus yra tik blogai ištirtas ligonis. Ir dažnai būna ateina vyrukai, sako, na, aš noriu čia šiaip profilaktiškai pasitikrinti sveikatą. Ir, na, kuo toliau tas yra ir dažniau ta praktika, nes na, privatus draudimas dažnai kompensuoja nepaslaptis sveikatos patikrinimą, tai metų pabaigoje baigėsi biudžetas, sako, ateisiu pasitikrinti. Ir būna, kad na, 20, 15, 18 metų vyrukam nustatai sėklidės vėžį, neperseniausiai teko 25 metų merginą operuoti su inkstų vėžiu, tai jeigu tu esi jaunas, sveikas ir gražus, tai nereiškia, kad viskas tam tvarkoja. Bet jau dažnėja žmonių, kurie sąmoningai ateina ir patys tikrinasi, nelaukia skausmo. Vienareikšmiškai, tas labai svarbu, nes jeigu prasideda skausmas, kažkoks silpnumas, anemijos, dar kažkas, tai yra šaukštai po pietų. Tai ką aš antrą dalyką, ką visą laiką sakau savo pacientą, mes savo mašiną varom kas 2 metus atlikti technikinės apžiūros, na, tai nepatingėkim, atneškim ir savo kūnelį pasitikrinti kars nuo karto, padarykite technikinę apžiūrą. Jo, tas labai svarbu. Taip. Ir vienas iš tokių būdų turbūt sekti vyrų hormoninę sistemą, tai yra kažkokie tai kraujo tyrimai, hormonų tyrimai. Ir vienas iš jų yra testosteronas. Ar galit papasakot plačiau, kas yra testosteronas ir kaip jisai kinta bėgant metams? Nes puikiai suprantame, kad kai jauni esam vienoks jo kiekis yra kraujyje, mums turbūt brestant, senstant tas kiekis mažėja ir atsiranda kažkokių tai ten galbūt ir problemų ir panašiai. Bet kas iš esmės yra testosteronas ir kaip jisai keičiasi? Na, testosteronas tai yra vienareikšmiškai pats svarbiausias vyrų hormonas ir žmonija 100 metų įtarė, kad egzistuoja kažkokios medžiagos, kurios lemia vyro charakterį, vyro elgesį. Ir tai yra testosteronas. Ir netgi šimtmečius ieškojo to vyriškumo ir gyvybės eliksyro. Tai neveltui, norėdami išsaugoti vyriškumą, energiją, potencijas, vaisingumą, vyrai prieš šimtmečius gerdavo erelių spermą, romėnai tą darydavo, valgydavo erelių sėklides, valgydavo triušių sėklides. Ir kas įdomiausia, ir ta praktika gai visam pasaulyje, nepriklausomai, kur ta visuomenė gyveno, visi praktiškai valgydavo sėklides, kad pakeltų savo, išsaugotų potenciją, pakeltų savo vaisingumą. Ir kas įdomiausiai, tyrimai rodo, kad visgi įmanoma tai pakelti testosterono lygį, tik dėja labai trumpam.
Ir tiesą pasakius, testosterono terapija suklestėjo, dabar nepamenu, kuriais metais, man rodos, gal 19 amžiaus, 18 amžiaus pabaigoje, 19 amžiaus pradžioje, kada šiandieninės endokrinologijos tėvas pradėjo kalbėti ir kurti tam tikras medžiagas, jis ten maišė keletą medžiagų ir pradavinėjo kaip jaunystės eleksyrą. Na ir vėliau toks suklestėjo Voronovas, kuris pradėjo vyram transplantuoti beždžionių sėklides. Tai norit pasakyti, kad vyrui testosteronas yra vienas svarbiausių hormonų ir nuo to net priklauso vyro ir elgesys, ir nuotaika, ir šiaip turbūt kažkoks vienareikšmiškai pats didžiausias testosterono kiekis vyro organizme yra pasiekus 18 metų. Mhm. Ir tai paaiškino, kodėl va, tokie amžiaus vyrai pirmą daro, paskiau galvoja. Ir kas blogiausia, nežinau, ar blogiausia, ar gal visai ir gerai, kad su amžiumi testosterono koncentracija mažėja ir pasiekus 35-40 metų, po 1-2 procentus krenta testosterono koncentracija. Tačiau kas blogiausia, šiai dienai mes susidurėm su per žemo testosterono koncentracijos epidemijai vyrų tarpė. Vis daugiau ir daugiau ateina jaunuolių, kurie turi ereksijos problemų, kurie turi vaisingumo problemų ir padarė jų testosteroną ir jis kritiškai žemas. Praktiškai pas moterį būna daugiau testosterono nei kad pas juos. O kokia to priežastis yra, kad būtent pastaruoju metu taip atsitiko? Kokios to ištakos yra? Tiesą pasakius, sunku pasakyti, nieks nežino. Šitoj vietoj gal aš norėčiau jums užduoti klausimą. Ar žinot, kiek šitam pasaulyje yra žemynų? Septyni, jo. Tai neversiniausiai mokslininkai atrado 8 žemyną ir tą žemyną pavadino didžiuoju ramio vandenynų šiukšlynu, nes užteršta absoliučiai viskas. Vanduo, oras, maistas, netgi kažkas sako, o aš būsiu sveikuolis ir valgysiu vien daržovės. Nieko panašaus. Vakar nuėjau į kir, tenais pomidorai po eurą. Aš auginu pomidorus ir nesuprantu, kaip galima už eurą užauginti pomidorų kilogramą kitam pasaulio krašte, juos atgabenti į Lietuvą ir dar parduodant turėti pelno. Tai tarša turi didelę įtaką. Vienareikšmiškai. Tarša, gyvenimo būdas, vienareikšmiškai testosterono ir kitų hormonų ir to pačio nevaisingumo. Problemai daug reikšmės turi mūsų sėslus gyvenimo būdas, nutukimas, rūkimas, alkoholio vartojimas. Kaip tik ir norėjau klausti, kiek turi būtent gyvenimo būdo tam tikri aspektai, kaip mityba, tas pats nutukimas, viršsvoris ir sportas ir alkoholis. Ar tai turi tiesioginę reikšmę testosterono kiekį kraujyje? Vienareikšmiškai. Tai yra puikiai žinoma, kad jeigu tu sportuosi, praktikuosi sveiką gyvenimo būdą, tai natūralu, kad tavo testosterono lygis bus didelis, bet jeigu tu gyvensi sisliai, būsi nutukęs, turėsi didelį kiekį riebalinio audinio, tai vėlgi puikiai žinoma, kad riebalai gamina estrogenus, moteris hormonus ir dėl to įsikreipia testosterono, laisvo testosterono kiekis, padidėja estradiolio ir kitų moteriškų hormonų koncentracija, kas neigiamai vyro veikia tiek vyro psichiką, tiek vyro sveikatą. O kokie būtų vat, tie rodikliai, arba sakyčiau, vat, kaip gali žmogus suprasti, kad jau reiktų susirūpinti savo hormonų sistema, kas keičiasi vyro gyvenime, nežinau, vat, nuotaikoje, mažėjant tam testosteronui, jūs kaip ir sakot, vat, psichika keičiasi, kas ten tokio būdingo? Ne, mažėjant tai nieko blogo nesidaro, nes na, mano kraujai greičiausiai irgi natūralus su metais mažėja to testosterono ir va, kaip ir sakiau, aš dabar pradedu daugiau galvoti ir mažiau veikti, tai prieš kažką darydamas pagalvoju. Bet jeigu to testosterono yra kritiškai mažai, tai dažniausiai tokie vyrai jaučiasi visiškai sekę, jie neturi jėgų, jie neturi jokios motivacijos kažko siekti, kažką daryti. Jie ateina atsikelia iš lovos ir jau nori miego. Ir netgi, kas įdomu, depresijos dažnis šitų vyrų tarp yra labai didelis. Ir dažnai netgi tyrimai rodo, kad šitiem vyram bereikalingai gydomo depresija, ten metų metais vaikšto pas psichoterapeutus, pas psichiatrus, o galiausiai pasidaro testosterono ir jų testosteronas kritiškai mažas. Ir tokiem vyram, kaip taisyklė, išsprendus testosterono problemas, išsisprendžia ir depresijos klausimai. Nu jo, liūdna, nes iš tiesų turbūt mažai edukacijos yra, jog reiktų tos hormonus tikrintis.
Arba gal yra čia kažkokia tai baimė su tais hormonų tyrimais? Ne, rutiniškai gal ir nereikia visiems išėlės daryti savo testosterono ir kitų hormonų tyrimų. Aš niekada nedariau savo testosterono koncentracijas, netikrinu ir nematau prasmės, nereikia to daryti. Bet jeigu kažkas ne taip, jeigu yra nutukimas ir kas kaip taisyklė, na, tie žmonės sako, kad tie nutukeliai, kurie jie sako, aš kas 3 dienas einu į sporto salę, ten 3 valandas susiminėjau per savaitę kardio pratimais ir man svoris nekrenta. Ir čia vat viena iš indikacijų yra tokiam vyram pasidaryti testosteroną, nes greičiausiai testosteronas bus žemas, nes jie gali sportuoti kiek nori, bet jų svoris nekrenta. Dėl metabolizmo sutrikimų. O kaip manote, koks yra ryšys tarp vyriškumo ir vaisingumo šio laikiniai visuomeniai? Tiesą pasakius, greičiausiai tas ryšys, ne, tai vienareikšmiškai yra tiesioginis ryšys, bet ta koreliacija mažėja. Nes anksčiau, na, tikras vyras turėjo būti mačius, turėjo būti, na, turėjo turėti didelę varpą, turėjo būti vaisingas, turėti bent 15 vaikų. Tai dabar nebėra tokio, na, tokio suvokimo, kad jeigu tu esi vyras, turi turėti 5-10-15 vaikų ir tai nėra to požiūrio, kad jeigu tu neturi vaikų, tu nesi vyriškas ar kažkas tokio. Tai, na, čia visiškai nesocialus. Šita koreliacija jau mažėja. Pagal Pasaulio sveikatos organizaciją vyrų nevaisingumas sudaro apie 50% visų nevaisingumo atvejų pasaulyje. Kaip vyrai reaguoja į vaisingumo problemas psichologiniu požiūriu iš jūsų tos klinikinės praktikos, kiek jūs bendraujat su vyrais? Ne, tai kalbant apie nevaisingumo aplamai, tai yra didžiulė problema ir vien Lietuvoje bent 50 tūkstančių porų susiduria su vaisingumo problema. Tai, na, realiai, jeigu paskaičiuosim vyrai ir moterį, tai praktiškai Šiaulių dydžio miestas, tie žmonių susiduria su kiekvienais metais su vaisingumo problemu. Ir tai yra vis skirtingi žmonės. Taip, skirtingi žmonės, bet jūs teisingai pastebėjot, kad vyriškas faktorius lemia 50%. Ir kas liūdniausia, 100 metų dėl vaisingumo problemų buvo kaltinamos išskirtinai tik tais moteris. Ir dar visai nesenai, gal prieš 50 metų, buvo tikima, kad nevaisingumai įtakoja moterų nesąmoninga nepykanta vyrui, ar sekso baimė, kuris sukelia tam tikrų hormonų įsiskyrimą smegenyse, ar makšties ir gimdos spazmus, kurie sukelia nevaisingumą. Ir tos moteris buvo makabriškais būdais gydomos. Ir netgi buvo legalu atsikratyti savo žmonos psichiatrinį ligonį. Ir tas moteris gydydavo ne gydytojai, neurologai, ne ginekologai, bet psichiatrai. Ir kartais ir elektrošokų, ir pačiais makabriškiausiais būdais. Esate jauni kūrėjai, influenceriai, o gal verslas ir norite pradėti kurti savo laidą. Tam yra puiki vieta – studija Record in Vilnius. Mūsų studijoje savo laidą galite paversti unikalia, dėl to, kad mes turime daugiau negu 7 skirtingus įvaizdžius. Ir jeigu netgi jūs neturite žmogaus, kuris gali jums sumontuoti video, visą tai turime mes. Jeigu norite pradėti, jums tai reikia parašyti mums laišką mūsų Instagrame Record in Vilnius arba elektroniniu paštu hello@recordinvilnius.lt. Man įdomu, ar gali stresas gyvenime iš tikrųjų lemti didžiąją dalį nevaisingumo? Ar tai yra tik maža dalis to, kad žmogus gali būti nevaisingas? Tai, bet tarp šitų dalykų yra tiesioginis ryšys, nes yra nustatyta, kad nevaisingų porų tarpė depresijos dažnis yra toks pat kaip žmonių sergančių vėžių depresijos dažnis. Tai tos poros labai, labai skaudžiai išgyvena vaisingumo problemas ir ne tik moteris, nors moteris dažniausiai stipriau tai išgyvena, bet ir vyrai susiduria su vaisingumo problemom ir su psichologiniam problemom. Ir neretai tos pačios vaisingumo problemos komplikuojamasi labai rimtomis erekcijos problemomis, nes na, šitam pasaulyje moterim šiek tiek paprašiau, o vyram, na, ir kad būtų erekcija gera, reikia nusiteikti. O kas dažniausiai būna nevaisingų porų tarpe, tai, na, moteris pasižiūri kalendorį, opa, ovuliacija, ir niekas neklausia vyro, dabar. Nori, nenori dabar, nesvarbu, ar tu pavargęs, ar nusiteikęs, einam. Ir dažnai tie vyrai susiduria su labai rimtom erekcijos problemom. Bet jeigu taip pažiūrėti psichologinį aspektą iš vyrų pusės, na, sunku pagalvoti man dabar apie tai, bet jeigu ateina vyras ir jam sako, nu, dėja, tu esi nevaisingas, kaip jie jaučiasi, ar jie palūšta, ar jiem reikia psichologinės pagalbos, ar jie vis dėlto bando ieškoti vairių galimybių, ar tiesiog numoja ranką ir sako, nu, įsivaikinsiu vaiką.
Ne, žiūrėkit, nėra taip, kad ateina vyras ir mes jam pasakom, klausyk, vyru, tu esi nevaisingas ir niekada gyvenime neturėsi vaikų. Tai dažniausiai pavyksta tas problemas išspręsti ir pavyksta, yra daugybė priemonių, kurios leidžia susilaukti tom porom vaikų. Mhm. Ir dažniausiai tų porų gydymas būna labai sėkmingas. O kiek laiko trunka gydymas, jeigu tai paimti vat, nuo pirmos dienos ateimo į konsultaciją, vidutiniškai kiek užtrunka visas etapas iki to, jog būna sėkminga, o gal ir nesėkminga, bet vis tiek tas procesas užtrunka kiek yra laiko. Labai individualu ir pirmiausia, vat, reikėtų na, žmonėm pažymėti, kad nereikėtų laukti, nes mes kaip ir prieš laidą kalbėjom, kad dažnai ateina žmonės, kurie 10-15 metų bando susilaukti vaikų, ir tada jiems sukanka 45-50 metų, įsiveikuoja moterų kiaušidžių rezervas, ir tada šansai pastoti ženkliai yra žemesni. Na ir kas įdomiausia, netgi visi tyrimai rodo, kad jeigu tu esi 20 metų moteris ir bandai pastoti, tai realiai per mėnesį pastoja kas trečia moteris. Bet jeigu tu esi 40 metų ir tu bandai pastoti, tai per mėnesį pastoja viena iš 30 moterų. Ir kas blogiausia, šiais laikais visi, na, man reikia susikurti karjerą, man reikia pakeliauti, man reikia nusipirkti būtą, gal dar antrą nuomą būtą, ir tada apsižiūri, kad jau 45-50 metų ir reikia susilaukti vaikų ir prasideda labai rimtos problemos. Nu taipgi visą laiką nėra tinkamo laiko vaikui. Čia dar to trūksta, čia dar nestabilus gyvenimas. Jo, tas yra blogai, bet iš tikrųjų tai dar yra viena priežastis iš priežasčių, kodėl tiek daug porų ir vis daugiau porų susiduria su vaisingumo problemu. Vėlgi dabar šovė galva vienas tyrimas, kuris yra vykdomas nuo 1975 metų. Mhm. Ir šito tyrimo duomenis parodė, kad vyrų spermos kokybė per tuos metus pablogėjo dvigubai. Tai reiškia, kad jeigu 75 metais vidutinė vyro ejakuliatė buvo 101 milijonas spermatozoidų, tai 18 metais, kada buvo paskutinis duomenis, tai 18 metais vidutinio vyro spermai buvo 45 milijonai spermatozoidų. Ir yra pastebėta, kad per metus viso pasaulio vyrų sperma pablogėja 1%, nuo 2000-ųjų tas spermos kokybės blogėjimas 2 kartus padidėjo. Tai reiškia, nuo 2000-ųjų po 2% pasaulio populiacijos pablogėja sperma. Wow. Tu prasme, tokie sparčiai, tikrai sparčiai blogėja nedžiuginantis skaičiai. Kokybė. Taip, taip. Mm. O kokios to priežastys? Jau yra ištirta, išsiaiškinta? Ar čia bus kaip su ar su kaip žemynais? Tai vėlgi, na, kalbant apie vaisingumą, mes vis dar gyvenam akmens amžiuje ir mes daugybės faktorių nežinom ir atlikdami tą pačią spermatogramą. Na, mes ten spermatogramą nustatom spermatozoidų kiekį, judrumą, sveikų formų, tai tas pats, kas jūsų apibūdinimas, baltasis, 40 metų, ten tokių ir tokių plaukų, tokio ūgio. Tai praktiškai apie jūs nieko nepasako, taip pat ir apie spermatozoidus nieko nepasako ir mes daugybės dalykų nežinom, kodėl vienas spermatozoidas greitesnis, kitas lėtesnis. Ir čia vėlgi vis daugiau įrodymų, kad greičiausiai plastikas labai ženkliai prie to prisideda, nes iš to paties žemyno 8-ojo įsiskiria mikroplastikas, kuris patenka į mūsų organizmą ir ten jungiasi su tam tikrais receptoriais, kurie slopina ir estrogenų poveikį, ir testosterono to paties poveikį. Wow. Taigi tai daugybė faktorių. Plastikas. Taip, taip. Tai dabar visi namie plastiką išmetam. Ar jį gali būti kažkoks plastiko naudojimas, kuris nekenktų mūsų sveikatai? Tiesą pasakius, šiam pasaulyje dabar nerasit net tokiausios vietos, kur nebus mikroplastiko. Augaluose netgi randa mikroplastiko dalelių. Žuvyse, mėsoje, absoliučiai viskas yra užtrašta mikroplastiko. Ir tas mikroplastikas cirkuliuoja mūsų organizme ir vienareikšmiškai daro neigiamą poveikį mūsų organizmui, mūsų hormonų balansui, mūsų vaisingumui ir greičiausiai darys dar tūkstančius metų ateinančiam kartom neigiamą poveikį. Skamba baisiai. Ar ką mes nors galim padaryti, kad jo sumažėtų mūsų organizme? Jeigu mes, tarkim, drastiškai pradėsime atsisakyti plastiko, naudoti stiklinės ten taurės, gertuvės ten kokias metalinės ir nepirkti. Absoliučiai nieko nepadarysi. Absoliučiai ne. Nieko nepadarysi. Tiesiog per daug visur jo. Gyvas 10 tūkstančių metų ir dar 10 tūkstančių metų jis mūsų lydės.
Ok. Nepradžiūginat, nu gerai, bet pabandysim kaip nors su to kovot. Aš tikiuosi, kad žmonės sąmoningi bus bent jau pradės nuo rūšiavimo, kažkiek tai to plastiko vengti, mėtyti kažkokius tai vandenis gamtoj ir tai gal kiek pagerins situaciją. Jo, bet Europoje tos problemos nėra, bet jeigu jūs kur nors keliavot Azijoje, jūs įsivaizduojat, kas ten darosi. Viskas. Egiptas tas pats, Afrika. Vien plastiko šiukšlės absoliučiai visur. Kaip keitėsi vaisingumo problema per pastaruosius 10 metų? Ar jinai daugėja, didėja? Kaip ir sakėt, spermatozoidų kiekis mažėja, ar tai tas ir turi dar įtakos ir tam, kad nevaisingų žmonių daugėja sparčiau? Ar tas skaičius pakankamai vienodas yra? Tik tai mes gal dabar daugiau tyrėme ir daugiau atrandame kažko tai. Vienareikšmiškai vis daugiau ir daugiau žmonių susiduria su vaisingumo problemami ir greičiausiai ateityje bus vis didesnė problema, ne vaisingumo sporų. Tai kiek dabar, vat, pavyzdžiui, jeigu imti 100 porų, kiek yra nevaisingų? Statistika kažkokia. Statistika rodo, kad 1 iš 5 porų susiduria su vaisingumo problemu. Opa. 20%. Ir vėlgi, kas svarbu paminėti, nereikia laukti. Jeigu pora mato, kad per metus nesiseka susilaukti vaikų, reikėtų jau pradėti tyrinėti, žiūrėti, kur yra problema. Jeigu poros vienas iš partnerių yra vyresnis virš 35 metų, po pusės metų, jeigu nepavyksta susilaukti vaikų, jau reikėtų pradėti galvoti. O jeigu buvo virš 35? Tada vienareikšmiškai reikėtų tyrinėtis ir žiūrėti. Mhm. O kuriuose šalyse pasaulyje yra vat, didžiausias tas nevaisingumo procentas? Lygin ir kokia situacija Lietuvoje? Mhm. Nu, tiesą pasakius, dabar šito tiksliai tai negaliu atsakyti, bet vienareikšmiškai, kad greičiausiai vakarų pasaulio šalyse susiduriama su didesnė problema nevaisingumo. A čia dėl to, kad daugiau gyventojų, nes atrodo, gi vakarų šalis labiau išsivysčiusios, ten tiek daug visko, ta pati medicina. Mes daug ką patys iš Amerikos atsivežam iš tų pačių vakarų. Ir ten didžiausia problema. Ne, tai aš kalbu vakarų šalis, tai turiu omeny tiek Ameriką, tiek išsivysčiusios pasaulio šalis. Mm. Nes vėlgi, na, rytuose niekas nelaukia, kol susikurs gerbuvį ekonominį, kur pasieks karjeros. Mm, na, su jo 18 metų, arba tėvai išrinko žmoną ar vyrą. Arba patys tuokiasi ir greičiausiai amžius vienas iš pagrindinių faktorių, kalbant apie... Tai pas mus išeina taip, kad daugiau kapitalistinis pasaulis vyruoja nei šeimos vertybės. Ta tokia finansinė gerovė yra svarbesnė. Finansinė gerovė, bet gal daugiau tokia, na, jeigu tu nori pakeliauti, nori kažką pamatyti pasaulyje, tai negali sakyti, kad na, tau svarbu karjera ar kažkas. Na, galbūt... Individualizmas? Žmonės, jo, vat, geras, aš dabar smegenys ieškojau to tinkamo žodžio, bet matyt, vat, jūsų apibūdinimas yra tinkamiausias, kad mes pasidarėm visiškai individualistai ir mes galvojam tik tais apie save, apie savo gerbų ir nebegalvojam apie kitus visiškai. Tas yra liūna ir kuo toliau tas aktualiai darosi. Nu, man visą laiką dar toks peršasi, žinot, o gal tos poros, kurios negali susilaukti, užsiima tiesiog rečiau sekso arba netinkamu metu? Ar gali būti taip priežastis? Nebuvo jūsų praktikoje tokių atvejų, kai žmonės jau ateina, sako, nu, nepavyksta ir po to tiesiog, nu, bet gal tiesiog reiktų dažniau bandyti? Na, aišku, būna visokių situacijų, bet dabar informacijos yra daug, žmonės pasidomi ir dauguma jau žino, ką reikia daryti. Ir dažniausiai viską daro tinkamai. Aišku, ateina žmonių, kad sako, žinot, ten 3 metus nepavyksta susilauk vaikų, bet kai pradė kalbėti ten na, kartą per pusmetį, vyras kažkur dirba ūsienys, kartą per pusmetį grįžta po žmoną, na tai faktas, kad tada. Bet dauguma porų turi reguliarius lytinius santykius ir jiem nepavyksta susilaukti vaikų. O kaip vyras pats sau galėtų padėti gerinti vaisingumo situaciją? Na, jeigu jis nėra tas toksai, žinot, arba, sakykime, kitaip, yra skeptiškas visiems daktarams, gydymams ir aš čia pats, nu, žinot, kaip būna didelė dauguma vyrų, dar vis tokie, bet jau tokių mažėja, vis tiek kreipiasi pas gydytojus, bet viską pats. Aš čia, man psichologo nereikia, aš pats savo psichologas. Kaip jisai galėtų savo padėti tokioj situacijoj, gal yra kažkokių tai, nežinau, naminių būdų, arba tas pats, nežinau, sportas, mityba, gal kažkokie dalykai gali padaryti įtaką
vaisingumo gerėjimui. Tai vienareikšmiškai. Čia kažko labai daug ir nesugalvosi. Tai yra standartinės rekomendacijos, kurios padeda ir tavo širdžiai, ir tavo potencijai, jos taip pat padės ir tavo vaisingumui. Tai svarbiausia yra fizinis aktyvumas, tai numeris vienas rekomendacija. O kas yra fizinis aktyvumas? Nes čia dabar supras, žinot, aš su šuniu vieną kilometrą ryte praeinu, tai va, aktyvus. Na, tai okei, jeigu tu praeini taip, kad prakaitas išmuša, tai viskas okei, bet jeigu eini koja už kojos ir skaičiuoji ten musės praskrendančias ar musė praskrenda greičiau, nu tai... Ne, musė, aišku, ir skrenda, bet jeigu skrusdėlės reikia pralekia greičiau, tai... Tai taip, na, bet koks fizinis aktyvumas, vėlgi, jūs gal geriau galėtumėt pasakyti, kokia yra rekomendacinė norma žmogaus, kiek jis turi turėti fizinio aktyvumą, bet, na, aš manau, kad fizinio aktyvumo niekada nebus per daug ir tas padeda ne tik tavo organizmui, bet ir tavo psichikai, nes, na, mums kartais reikia atsijungti nuo visko, reikia atsijungti nuo to streso darbe, nuo įtampos ir kiekvienas turi savo meditacijų, kažkam yra meditacija sportas, kažkam yra daržas, tai sportas yra viena iš meditacijų, kuri veikia ne tik teigiamai tavo psichinę būklę, tu atsipalaiduoji, susidėlioji mintis, bet ir vienareikšmiškai teigiamai veikia tavo sveikatą, tavo potenciją, tavo vaisingumą. Ir faktas, jeigu žmogus turi viršsvorio, tai vienareikšmiškai jam reikia daugiau fizinio aktyvumo, kad spręsti tas problemas. Rūkimas vienareikšmiškai labai neigiamai veikia absoliučiai viską, tiek širdies veiklą, tiek potenciją, tiek vaisingumą, sėslus gyvenimo būdas, alkoholio vartojimas. Tai vien svorio metimas, rūkimo metimas ir alkoholio, bent jau ribojimas, padaro stebuklus. O jeigu, paimkim, nu čia labai idealus jau planas būtų, čia dabar visi sakys, ten tik, o tai kur gyvenimas, kada gyvent? Bet yra kažkoks minimalus, nu gerai, ten parokau kaljano ten kartai mėnesį, ten išgeriu taurę per šventes ir nežinau, ten nu turiu pilvuką, bet tris kartus į salę nueinu. Ar toks žmogus jau geriau negu nieko, ar vis dėlto yra ta riba, žinot, kai ir viena cigaretė yra cigaretė per mėnesį? Ne, nu mes jau nebūkime tokie kategoriškai, reikia gyvenime džiaugsmų ir na, jeigu tu surikysi ten cigarą kars nuo karto ir išgersi gero viskio, na, tai čia tikrai dėlė problemų nebus, bet jeigu tai yra kasdien, žmogus suvartoja po pakelį ir ten kasdien pabūtelį išgeria laus ar porą, na, tai faktas, kad tas nieko gero. Tai va, bet aišku, yra ir papildų, kurie labai teigiamai veikia spermos kokybę, tai vėlgi čia nuolatos vyksta diskusijos, kas čia labai kas geriau, kas blogiau. Vienareikšmiškai folio rūgštis veikia labai gerai spermos kokybę. Ne, moterim dažniausiai folio rūgštis rašo prieš neštumą. Jo, bet dabar reikėtų jo, moterim dėl tam tikros embriono vystymos, nes folio rūgštis reikia embrionai vystytis, bet šiai dienai rodo visgi tyrimą, kad ir spermos kokybė labai svarbi yra geras, folio įdomu. Rūgštis. Taip pat karnitinas greičiausiai labai teigiamai veikia, kur dažnai sportininkai naudoja, kad jos numesti riebalinės masės. Na, vėlgi čia diskusijos yra dėl klasikinių tų preparatų, kaip ženčenis, maka, švaganda, tribulius terestis. Ir visgi daugumos jų vartojimas yra paremtas tikėjimu, nei kad tikrais įrodymais, bet vėlgi yra tyrimų, kurie rodo, kad ožragė labai teigiamai veikia, tas pati švaganda, kai kuriuose tyrimuose tribulius teresis labai teigiamai veikia aplamai, jisai pakelia testosterono koncentraciją, na, nepaslaptis, kad sportininkai dažnai naudoja šitas preparatus, ir jie labai gerai gerina spermos kokybę, ir dažnai netgi vyrai, kurie ateina su žemesniu testosterono paribiniu tokiu, ar turi tam tikrų neigiamai pakitimų spermoj, tai taip rekomenduojama švaganda, ožragės preparatus, kurie kartais labai labai neblogai. O galit gal pavardinti kažkokias tai esminės priežastis pagal savo klinikinę praktiką, kodėl vyrai būna nevaisingi? Kokios yra vat, priežastis aiškios? Tai vėlgi kiekvienas žmogus yra atskira istorija ir kiekvieną žmogų reikia patyrinėti ir padaryti techninę apžiūrą. Ir iki 30% žmonių nepavyksta įsiaiškinti priežasčių, mes jų nežinom ir negibam žinoti, tai vat vėlgi, ką kalbėjau, kad mūsų žinios dar yra akmens amžiai, bet labai dažnai pavyksta įsiaiškinti priežastis ir bene dažniausia priežastis tai yra varikocelė. Na, jūs tikriausiai esat neretas žmogus pastebėję, kad būna kojose plačios venos.
Taip. Tai taip pat iki 15-20 procentų vyrų, dažniausiai kairiam kapšelį, bet gali būti ir dešiniam, ir kairiam kapšelį įsiplėtusios venos. Ir čia problema ta yra, kad na, sėklidės jos turi užšaltai. O kadangi ten nusistovi kraujas, pakyla tų sėklidžių temperatūra, dėl to blogėja testosterono gamyba ir vienareišmiškai blogėja spermatogenezė. Na, čia tas pats pavyzdys, kai jūs kur nors nuskrendat į Turkiją, Egiptą ir nieko nesinori, nori tik gulėti, gerti mineralinį vandenį ir nieko neveikti. Tai tas pats ir su spermatogenezinai, ženkliai sulėtėja. Ir iš tikrųjų labai dažnai, ir čia yra pats geriausias ir paprasčiausias dalykas, padarai pakankamai nesudėtingą operaciją, tas venas perši, jis susisprendžia kraujo nutekėjimo problemos ir spermos kokybė kaip taisyklė ženkliai pagerėja. Mhm. Wow. Atrodo, niekada net nepagalvotum. Bet dabar jūs sakėt, kad mėgsta kiaušidės šaltį. Sėklidės, taip. Sėklidės, ne? Taip. Tai išeina, atsiprašau, sėklidės. Jūs, tai... prašau, aš jau turėtų, ką jūs kalbėsit, bet tai čia yra tokia kontroversiška tema, kad... Nu tai dabar šildomas sėdynės automobilyje. Ai, aš galvoju, kad jūs dabar pradėsit kalbėti apie ledo tamadą su ledo visais kubilais ir toliau. Ne, tai niekas nesako, kad reikia ledo vonioj pusę valandos gulėti ir nušaldyti sėklidės. Viską nušaldyti, kas tik įmanoma. Taip, bet, pavyzdžiui, šildomas sėdynės. Nes aš prisimenu, vaikystėj sakydavo, nesisėsk ant šalto, blogai. Ane? Nu, tai irgi dėl, ten labiau būdavo dėl šlapimo pūslės. Nežinau, kiek dėl sėklidžių. Dėl sėklidžių, sako, šildomos sėdynės nėra gerai įjungt važinėt žiemą pastoviai, nes irgi ten nu, nėra tvarkoj viskas. Tada, vat galėsit pakomentuoti, ką aš čia dar esu girdėjęs. Važinėti ant dviračio daug dėl to, kad sėdynės spaudžia sėklidės. Gal dar kažkokių žinot, nežinau, čia mitai ar ne, bet kaip yra čia, iš tikrųjų? Čia vienareikšmiškai yra mitai ir kaip jau sakiau, visur šiam pasaulyje reikia saiko. Jeigu tenais, na, minus 20 laukiai ir tu tenais 15 minučių iki darbo pašildysi tą sėdynę mėnesį ar du, tai čia labai tragerės dėlės nebus. Bet jeigu nulatos, jeigu žmogus labai dažnai kas 2-3 dienas eina į pirtį, tai vienareišmiškai gali turėti neigiamos įtakos. Wow. Jeigu žmogus, va dažnai, va pažiūrėkit, jūsų kolega sėdi ir ant sėklidžio laiko kompiuterį, ir jeigu jis dažnai tą daro, tai natūralu, kad pakyla sėklidžio temperatūra ir tas gali neigiamai turėti įtakos spermatogenezijai. A, jis negirdys kažką. Jis sėklidė šildo. Jis sėklidė šildo, jo. Jo, ir vėlgi dabar, na, diskusija vyksta, tos pačios sauskelnės, jos padeda ar neigiamai ir teigiamai veikia spermatogenezė, nes vėlgi manoma, kad sauskelnių naudojimas pirmus 2-3 metus gali neigiamai veikti spermatogenezė, bet vėlgi čia nėra tokių vienareikšmiškai įrodymų. Taip, kūdikio. Wow. Berniukų. Mm-hmm. Berniukų. Geras. Labai įdomu. O jeigu, pavyzdžiui, buvo vaisingi partneriai ir nepavyksta jiems susilaukti vaiko, tai gali būti, taip iš vis būna, nes esu girdėjęs tokiu atveju. Būna, o kokios to priežastys yra, kad abu vaisingi, bet jiems nepavyksta susilaukti vaikų? Mhm, čia yra daugybė priežasčių ir dažnai reikia ir genetikam pakonsultuoti tokių žmogų, nes tai būna, gali būti genetinis priežastys. Ir vėlgi, tai gali būti daugybė priežasčių, kaip ir kalbėjau, dažnai mes jų nežinom ir gali būti, kad niekada ir nežinosim. Bet taip, dažnai būna, kad tyrimuose spermatograma puiki, pas moterį atrodo irgi viskas puiku, tai, bet na, jie negali pastoti ir susilaukti. Tai čia partnerius nesuderinamumas kažkoks, nes na, su kitais partneriais pavyks? Na, viena iš tokių savokų jo, kas niekas nežino. Mhm, supratau. O kokią genetiką įtaką turi vaisingumui? Ar jinai didelė? Mhm, tai labai dažnai, jeigu žmonės ilgesnį laiką nesusilaukia vaikų, jeigu yra tam tikrų pokyčių jų išvaizdoje, tai mes tokius pacientus siunčiam genetiko konsultacijų, nes tai yra daugybė genetinių ligų, kurios įtakoja nevaisingumą. Ir bene dažniausia liga, tai yra Klinefelterio sindromas ir daugybė žmonių turi šitą sindromą ir nebūtinai jie turi atrodyti kaip klasikinė vadovėlė, ten aukštai, pilvas didukas. Tas pats Tomas Krūzas turi Klinefelterio sindromą ir jisai, man rodos, neturi vaikų, nebent pagalbinio apvaisinimo metu susilaukia, nes taip, tokiem žmonėm pagalbinio apvaisinimo pagalba galima padėti susilaukti vaikų ir tą patį mikrotesą, procedūrą, kurias mes neversiniausiai pradėjom naudoti, leidžia surasti, vat,
na, vieną kitą spermatozoidą yra faisinti kiaušialąstės. Tai reiškia, sergant tą ligą, spermatozoidai nėra aktyvus. Taip, nėra gaminami, bet sėklidėse galima rasti, na, tai yra pakankamai sudėtinga ilga procedūra, kada su narkoze vyro sėklidės išdalini, na, ir padidinęs ten 2-3 valandas ieškai spermatozoidų ir džiaugiesi radęs 1-2 spermatozoidus ir, na, tokie žmonės tada turi galimybę susilaukti vaikų, nes tiesą pasakius, labai dažnai būna taip, kad žmonės pasidarė spermatogramą ir tenais absoliučiai nėra nei vieno spermatozoido. Ir tada mūsų darbas yra tų spermatozoidų paskatinti gamybą, skiriant tam tikrus hormonus arba rasti sėklidėse. Tai mes atliekam tam tikras procedūras. Mhm. Yra keletas procedūrų, kurios leidžia vat, būtent rasti tų spermatozoidų, kad jų nėra ejakuliatė vyra. Tai mikrotese mes džiaugiamės, kad pradėjom jas daryti, leidžia vat, rasti tas nedidelius kiekius spermatozoidų pas vyrus, kurie anksčiau buvo pasmerkti neturėti vaikų. Na ir tai yra didžiulė moralinė, psichologinė problema, nes na, tokiam vyrui belieka keli variantai įsivaikinti, neturėti vaikų arba donorinę spermą. Mhm. Tai, donorinė sperma, tai čia svetimo žmogaus. Svetimo žmogaus sperma ir medicinos pažanga leidžia tokiem vyram turėti savo biologinį vaiką, kas yra labai svarbu ir labai džiugu. O jeigu, pavyzdžiui, jaunas žmogus, nu, iki 35, nes mes ten kažkokią ribą pradžioj pokalbio nubrėžėm iki 35, po 35 ir keičiasi testosteronas ir spermatozoidų, tas aktyvumas mažėja pas kai kuriuos žmonės. Jeigu, tarkim, neturi partnerio ir pastovos partneris, kiek pas mus yra populiaru užšaldyti spermą? Ir kiek tą daro žmonių? Ar iš viso tai yra prasminga daryti, nes jeigu turi aktyvę spermą ir ten tų spermatozoidų, tai nieko čia neatsitiks ir 60 metų turėsi. Ar visgi, jeigu neturi pastovios partnerės, galbūt ir verta būtų užsišaldyti, nes, kaip jūs sakot, per tuos 10, 20, 30 metų rodo statistika, kad tik tai mažėja spermatozoidų aktyvumas, nevaisingų porų tik daugėja, tai gal tai verta apsisaugot? Tiesą pasakius, šitą klausimą aš visiškai neturiu atsakymą, neįsivaizduoju, kiek žmonių sugalvojo užsišaldyti savo spermą, ar netgi būna, kad na, moteris, pavyzdžiui, jauna moteris ir jinai neplanuoja artimiausius 10 metų turėti vaikų, tai jos turi galimybę užsišaldyti savo kiaušialąstės. Bet vėlgi, vaisingumo rezultatai yra ženkliai prastesni tokiem žmonėm ir mes visgi spermatozoidus užsišaldyti rekomenduojam tik tais tiem vyram, kuriem, pavyzdžiui, operuosim sėklidžių vėžį, kuriem bus kažkokios kitos operacijos ar chemoterapija, kuri neigiamai paveiks jų spermatogenezę. Bet šiaip sveikiem vyram nėra tokios rekomendacijos, kad, na, užsišaldykit spermą ir tada jūs būsite 200 metų vaisingas. Okei, bet čia turiu dar vieną tokį argumentą. O jeigu testosterono pakeitimo terapija, ir mes šiek tiek užsiminėm irgi pradžioje apie tai, Lietuvoje tai nėra jinai tokia populiari, kaip ir sakėt, kad vakaruose vis dėlto ta praktika naudojama pakelti testosterono lygiui. Gal galime šiek tiek plačiau išsiplėsti šią temą, nes būtent testosterono pakeitimo terapija, jinai visiškai išjungia natūralaus testosterono gamybą ir faktiškai išjungia ir spermatozoidų aktyvumą. Tada tampa spermatozoidai nebeaktyvus ir toks vyras tikėtina negali susilaukti vaikų, kol naudoja gydymą. Galit plačiau papasakot, kas tai per gydymas, nes gal žmonės nėra susipažinę ir kiek tai yra paplitę Lietuvoje? Aš dažniausiai susiduriu tik tais su tais blogaisiais pavyzdžiais, kada ateina vyrukas, kuris atrodo labai gerai, žinai, ten kaip iš vadovėlio, tačiau jos spermai nei vienas spermatozoido. Ir vienareišmiškai jauniem vyram, kurie planuoja vaikų, pakaitinė testosterono terapija visiškai negalima, nes labai daug šansų, kad jisai na, bus nebevaisingas. Nes tyrimuose taip, na, per 2 metus, per 3 metus tas spermatogenezė gali atsistatyti, bet vienareikšmiškai, kad nebūtinai. Ir vėlgi, kai žmonės sportuoja, tai na, reikia apsispręsti, dėl ko tu sportuoji. Ar tu sportuoji, kad tu atrodytum gerai, kol naudoji testosteroną, ar kad jaustumys gerai.
Tai kas blogiausia, ta mada pakaitinės testosterono terapijos ateina į Lietuvą labai sparčiai, nes JAV tai yra tai kažkokio, tai tam praktiškai kas antras vyras, ypatingai vyresnio amžiaus, naudoja pakaitinį testosteroną. Ir Lietuvoje ta terapija populiarėja. Ir vėlgi čia problema yra, kad yra be galo daug kontroversijų. Mes iki galo negalim pasakyti, ar tai yra nauda mūsų organizmui ir didesnė žala. Nes vienareikšmiškai, kas yra įrodyta, kad tokie vyrai yra didesnėje tromboembolijų atsiradimo rizikoje, tai vėlgi, jeigu tu naudoji pakaitinę testosterono terapiją, tai reguliariai reikėtų stebėti kraujo krešėjimą, nes kaip taisyklė, tas krešumas padidėja ir ypatingai, jeigu tu sportuoji, labai daug šansų, kad susidarys trombas, ir jūs užkirs tavo kraujagyslės. Bet jūs kalbate apie tą, žinot, čia kaip ir steroidų vartojimą, kai žmonės savo jį patys išsirašo tą gydymą. Uh-huh. Bet jeigu, tarkim, testosterono gamyba pas žmogų nukrenta iki vieno, ten dviejų molių, kur ten yra jau visiškai žemutinė riba, jis jaučiasi kaip daržovė, neturi motivacijos nieko ir, na, kliniškai jam reikia ten, nežinau, antrinis hipogonadizmas, pavyzdžiui, pas jį, ne, ir reikia jam gydymo. Tokiu atveju vis tiekgi tos pačios pasekmės. Spermatozoidai bus neaktyvus, taip toliau. Kaip tokiam žmogui, jisai, tarkim, 30 metų pasitestosterono nėra, jam išrašo gydymą, jisai turi gydytis visą gyvenimą, naudoti tas testosteroną, bet 40 metų sutiko moterį. Ir vat nori vaikų. Mhm. Ir ką tokiu atveju daryti jam? Tai tiesą pasakius, jauniem vyram labai retai, kada skiriam testosteroną, nes yra kitų priemonių, kurios leidžia pakelti testosteroną. Mm-hmm. Tai pirmiausia, pradedam nuo žolinių preparatų, o kaip ir minėjau, švaganda, ožragiai, kiti preparatai tribulus, gali pakelti jo tas pats tribulius. Nors jisai nebaisi kelia tyrimuose testosteroną, nors jis, manau, populiariausias yra. Nu, jeigu taip žiūrėt per papildų, tai taip, čia yra, jeigu taip paklaustum, tai tik jį ir pasakyti. Jo. Tai va, bet vėlgi yra vaistų, kurie gali paskatinti testosterono gamybą. Ir yra keletą preparatų, kurio mes skiriam off-label, tai reiškia, kad ne pagal indikacijas. Tai absoliučiai visi vaistai turi tam tikras pašalinės reakcijas, tik vienas pašalinės reakcijas yra neigiamas, kitos yra teigiamas. Tai va, yra keletas vaistų, kurios mes skiriam, norėdami pakelti testosteroną, paskatinti testosterono gamybą vyram ir dažnai sėkmingai pakeliam tą testosteroną. Mhm. Ir tas leidžia išvengti testosterono injekcijų. Bet taip, jūs teisingai pastebėjot, jeigu vyras jaučiasi, jeigu yra klinikiniai simptomai, nėra jėgų, nėra motivacijos, yra reakcija sutrikus, libido sutrikimai ir kitos problemos, tai taip, testosteronas tokiem vyram daro stebuklus ir kartais ateina žmonės, sako, daktare, ačiū, aš tik norėjau ateiti pas jūs konsultaciją, norėdamas padėkoti, nes jūs mano gyvenimą kardinaliai pakeitėt, nes jis pradėjo naudoti testosteroną ir pasaulis, kuris buvo ten 20 metų vien tik juodas, pasidarė spalvotas. Mhm. Gražu klausyt, kad tik tai susirūpintų vyrai tuo, kuo anksčiau, jeigu tą patiria. Bet vis tiek jūs esat labiau šalininkas žolinių ir kažkokių tai vaistų preparatų, neleidžiamų vaistų, kaip tartai gydymą. Ne, aš nesu nei šalininkas, nei priešininkas kažko. Na, kaip ir sakiau, kiekvienas žmogus yra atskira istorija ir reikia įsigilinti kiekvieną žmogų. Jeigu ateina žmogus ir sako, kad, na, tarkim, vyresnis žmogus, mano ten draugeliai visi JAV leidžiasi testosteroną, aš irgi noriu leistis, kad... Mhm. Bet, nu, sakau, tai greičiausiai tavo gyvenime absoliučiai niekas nepasikeis ir jie įdomu dėliai ten pavartoja tas testosteroną 2-3 mėnesius ir taip ateina, sako, absoliučiai niekas mano gyvenime nepasikeis. Čia, jeigu tu esi sveikas, tai aišku, taip, ten pokyčio bus mažai. Čia taip. Turbūt tam atveju, apie kurį mes kalbėjom, kad jeigu žmogus tikrai prastai juokiasi, viską juodom spalvo mato, tai tada jam tikrai ženkliai pagerės. Taip, bet vėlgi, jeigu, pavyzdžiui, ateina vyresnio amžiaus vyrukas, kuris yra nutukęs ir jis negali spręsti nutukimo problemų, kuris serga cukriniu diabetu, sunkiai kontroliuojama ir vaistys nepavyksta tų problemų spręsti, kuris turi reakcijos problemų, kuris turi hipertenziją, tą pačią depresiją ir kitas problemas ir dažnai būna, kad testosterono terapija kardinaliai pakeičia jo gyvenimą ir sprendžia problemas. Mhm. Kardiovaskulinės lygos koreguojasi, cukrinis diabetas ir cukrus apykaita ženkliai pagerėja ir ta pati depresija išgaruoja. Nu, bet jeigu vat, hipotetiškai dabar žmogus vis dėlto leidžiasi, kliniškai jam reikia tų vaistų, ten, nežinau, sustanoną išrašo, ten nebido, dabar keli vaistai Lietuvos rinkoje yra. Ir toksai vyras ateina ir pas jūs sako, nu, vat vis dėlto noriu vaikų.
Ar nes jūs pradžiu užsiminėt, kad greičiausiai toks vyras jau negalės turėti vaikų. Kiek tas procentas išlieka ir vis dėlto ką jis gali padaryti tam, kad susilauktų vaikų po ilgalaikio gydymo testosteronu? Mhm. Tai vėlgi, daug dieve, kad na, tas žmogus leistųsi vaistus paskirtas daktaro. Mhm. Nes dažnai būna, kad jūs vėlgi puikiai žino, kad ateina sporto klubo pas trenerį, atidaro ten lietpaltį ir sako, nu, tai šitą palikim šonę, čia mes jau žinom, čia visai kita istorija. Tai. Tai va, bet vėlgi, jo, tą problemą įmanoma išspręsti, tai yra sunkiau, bet tas yra įmanoma. Mhm. Ir šiai dienai visos tos problemos, na, yra sprendžiamas ir pakankamai sėkmingai sprendžiamas. Ir aš nežinau, ar mes čia galim kalbėti apie kliniką ar ne, nes galim, tai galim, griežtas jo, nes tas pats Nortvėjus ir tas pats Bumelis, na, puikiai žinot, profesorius, jis užsiema biotechnologijom, atidarinėja daugybė įmonių visam pasaulyje, JAV, Europai. Ir tiesą pasakius, vaisingumas yra jo prioritetas ir skiria didžiulės lėšas, kad mes galėtumėm įsigyti naujausius aparatus ir naudoti naujausias technologijas, sprendžiant vaisingumo problemas. Ir tas mums leidžia va tokiem vyram, kurie netgi neturi nei vienos spermatozoido, kurie ilgus metus naudojo pakaitinį testosteroną ir greičiausiai jų spermui tų spermatozoidų nėra. Vis tiek šansas padidinti yra. Padidinti tikimybę susilaukti vaikų. Geras. Taip. Kaip smagu girdėti. Yra nemažas. Kaip smagu girdėti. O Lietuvoje, kiek girdėjau, aš nežinau, ar gal klystu, vaisingumo operacijos ir šitos procedūros buvo kažkaip valstybės kompensuojamos. Yra tame tiesos ar ne? Aš vat, kažkaip taip ar praleidžiu. Tai žiūrint apie kokias procedūros kalbam. Jeigu tai yra jeigu mes kalbam apie varikocelės operaciją, kur turi 15% vyrų varikocelę, mhm. Tai ir turi vaisingumo problemų, tai taip, tos operacijos yra kompensuojamos, tačiau ne visi tipai, nes yra skirtingos operacijos. Ir problema, kad ne visos operacijos pasižymi 100% efektyvumu dėl recidyvų dažnio. Ir kas blogniausia, tos operacijos, kurias mes galim, na, tarkim, kalbant apie privačias įstaigas padaryti, naudojant mikroskopą, naudojant doplerį, naudojant ženkliausias naujausias technologijas, jos yra nepakankamai kompensuojamas iš ligonių kasų. Nes bėda su medicina, kad na, kompensavimas ir apmokėjimas visų paslaugų yra jokingas. Mhm. Ir čia yra didžiulė problema, kalbant apie visas medicinos rytis. Tai jeigu jau taip nuspręstų pora turėti vaikų negalėdami to, tai reiktų šiek tiek pasitaupyti pinigų, nes nu, vis tiek tai nėra turbūt pigi procedūra, bet... Na, kalbant apie, vėlgi reikia įsiaiškinti priežastis ir kartais ten gyvenimo būdo korekcija ar ten elementari paprasčiausia operacija gali tas problemas įspręsti. Tai kiekvienas atvejis yra individualus ir nebūtinai ten reikia tau turėti milijonus, kad tas problemas įspręsti. Aš dar žinot, tyrinėdamas visą spermos kokybės temą, radau tyrimą, kad vyrai, kurie reguliariai sportuoja, spermos kokybė yra geresnė nei tų, kurie gyvena sėdimą gyvenimo būdą. Mes ką ir aptarėme. Vienreikšmiškai. Bet yra ir skirtingos blogos kokybės rūšys. Uh-huh. Tai oligospermija, astenospermija, kriptospermija. Gal galėtumėt daugiau papasakoti, turbūt čia jų yra daugiau, kuo jos skiriasi taip trumpai. Ar tą reiktų žmonėms žinoti, ne, ar to iš vis nereikia? Gal čia žmonėms nereikėtų žinoti, nes ten tik tais pavadinimus esmė. Bet esmė yra, gali būti taip, gali būti kelios problemos. Gali būti sumažėjęs spermatozoidų kiekis, gali būti sumažėjęs judrumas spermatozoidų, gali būti sumažėjęs kiekis normalių formų spermatozoidų. Tai yra pagrindinės formos ir Dažniausias tyrimas, kuris būtinas yra vyram, kurie susiduria su vaisingumo problemu, tai yra spermatograma. Ir dažniausiai embriologai jau pakomentuoja, ar tai yra normos spermiai viskas tvarko, ar tai yra kažkas problemos. Ir tada jau daktarų yra tikslas įsiaiškinti, kas yra blogai, kodėl tas yra blogai ir kaip tai spręsti. Mhm. Ir vėlgi, ką norėčiau akcentuoti, na, dažnai ateina vyrukai ir sako, na, mes čia dabar su žmona planuojam turėti vaikų ir norėčiau pasidaryti vaisingumo tyrimus. Ir kaip taisyklė, na, retai, kad aš rekomenduoju tokiam vyram tą pasidaryti, nes kas yra problema? Gera sperma jokių būdų nereiškia, kad tie vyrai 100% susilauks vaikų, tuo tarpu blogesnė spermos kokybė jokių būdų nereiškia, kad jiems bus sunku susilaukti. Bet kaip taisyklė, na, pas mus smegenys įsijungia tas toksai perfekcionizmas ir tada
pirmą mėnesį nepasisekė susilaukti antrą ir tada vyrai labai pradeda stresuoti, kad mano sperma yra bloga, viskas, aš esu nevaisingas, neturėsiu vaikų. Mhm. Tai jeigu na, dar ne ilgai nebandot susilaukti vaikų, jeigu nesat vyresni, tai greičiausiai nėra prasmės labai, labai daryti spermos tyrimų, tačiau pasitikrinti dėl varikocelės, pasitikrinti sveikatą, taip, būtų tas labai tikslinga, tačiau tą pačią varikocelę kiekvienas vyras gali pasitikrinti pats duše, apsičiuopti kapšelius ir pasižiūrėti, ar čiuopia kažkokius papildomus mazgus. Realiai, kapšelė turėtų čiuoptis tik tai sėklidės. Ir jeigu čiuopia kažkokius veninius liekus, kažką, ko neturėtų būti, tai reikėtų mm-hmm. pasirodyti pas gydytoją, pasitikrinti. Na ir galų gale, na, dėl to pačiu sėklidės vėžio reikėtų pasitikrinti kars nuo karto sėklidės pasičiupinėti, nes ateina vyrai ten sėklidė kaip galva ir tada klausiu, kur tu buvai. Ai, neturėjau laiko ateiti pas daktaro, ten sėklidės vėžys jau su metastazėm išplitusiam visur ir tam žmogeliu greičiausiai reikia nu 2-3 mėnesiai gyventi. Wow, neturėjau laiko. Ir kas liūdniausia, aš jau sėklidės vėžį būčiau per senas ir jūs greičiausiai būtumėt per senas, yra pikas 18-25 metai sėklidės vėžio sergamumo. Taigi tu jeigu esi jaunas, jautiesi sveikas, tai nebūtinai viskas ten viskas svarbu, tai technikinė reikia. O galiu pasakyti, turbūt dauguma vyrų galvoja kitaip. Aš, pavyzdžiui, nebūčiau pagalvojęs taip, kad pikas yra būtent jaunam žmogui. Aš galvočiau, kad su amžium rizika tik didėja sėklidžių vėžiai. Taip. Tai mano žmona yra chemoterapeutė. Išplitęs gimdos kaklelio vėžys su metastazijom 18 metės ateina net jaunesnis moteris. Mm. Tai būtinai reikia tokią technikinę apžiūrą pasidaryti, kars nuo karto pasgydyti. Jūs ne kartą paminėjote apie erekcijos sutrikimus. Mm. Ir čia irgi labai įdomi tema. Gal galėtume apie tai pakalbėti, kokiam amžiuje tai dažniausiai nutinka ir kokios to yra priežastys? Mhm. Na, vėlgi čia toks klausimas, kad nėra apibrieštumo amžius. Na, tiek jaunas, tiek vyresnis vyras gali susidurti su erekcijos problemu ir natūralu, kad su amžium tas dažnis didėja. Ir aš dabar esu per 40 metų ir mano amžiui apie 40% vyrų susiduria su vienokiom ar kitokiom erekcijos problemom. Ir čia tų priežasčių gali būti daug, gali būti psichologinės, gali būti hormonų disbalansas, gali būti kraujotakos sutrikimai ir čia yra daktaro priežastis, tikslas įsiaiškinti, kur tos yra priežastis ir kaip tas problemas įspręsti. Ir tai iš tikrųjų labai didelė problema, dažnai jauni vyrukai ateina pas gydytoją, pas urologą, sako, aš turiu erekcijos problemų ir dažnai nesigilina, čia tavo psichologija dar kažkas, bet atidžiau patirinėjus tos vyrus labai dažnai paaiškėja, kad jo testosteronas yra kritiškai žemas, kad jam yra pagumburio auglys, sėklidžių vėžys, kažkokios hormoninės problemos ar dar kažkas, tas pats cukrinis diabetas, kuris laiku buvo nediagnozuotas ir sukėlė erekcijos problemas. O kaip jūs reaguojate į tuos vyrus, kurie jaunam amžiuje naudoja erekcijos vaistus tam, kad pagerinti sekso kokybę, nors yra visiškai sveiki, neturi su tuo problemų, bet taip gali ilgiau mylėtis lovoje, vėliau ejakuliuoti ir naudoja ten cialį ar retais atvejais viagra, bet tą naudoja reguliariai, tuo patenkintami savo partnerę, bet ar tie vaistai turi žalingos įtakos sveikam žmogui ir ar tai gali vėliau lemti erekcijos sutrikimų? Klinikinės įtakos dažniausiai neturi, bet turi psichologinę tokią įtaką. Psichologinis pripratimas atsiranda. Ir kas čia geras pavyzdys, na, jeigu jūs metus pavažinėjat su Bentliu ir tada persėdat į Opelį. Ir tada tu važiuoji su to Opeliu, atrodo kažkas šiebiškai ne taip. Nors viskas tvarkoja yra, tu taip pat važiuoji, tas pats yra erekcija, viskas su jie ten tvarkoja, bet tada nuėjant trumpesnį kažkas ir atsiranda labai, labai stiprus psichologinis pripratimas. Kas irgi gali, ne, sutrikdyti šiek tiek erekciją. Taip, ir ilgai vienareikšmiškai gali turėti įtakos neigiamos erekcijų. Ok. Na ir dar viena turbūt nemažiau rimta tema, tai yra prostata. Ir vėlgi su tais pačiais tyrimais, aš dabar paskaičiau, kad tai yra antras pagal skaičių vėžys pasaulyje tarp vyrų. Ir vienas iš 8 vyrų per gyvenimą yra diagnozuojamas prostatos vėžiu. Ką turėtų vyrai žinoti nuo jauniausių metų, jog to maksimaliai išvengtų? Ta pati, ką aš jau kartuoju visą jūsų laidą. Reguliariai, kas būtų technikinė apžiūra. Jo, ir va tokiais atvejais aš prisimenu labai liūdną atvejį, kai gal jau prieš kokius 5 metus atėjo vienas vyrukas, irgi vaikai padovanojo sveikatos patikrinimą. Tai ta proga aš jam nustačiau išplitusi inkstų vėžį ir išplitusi prostatos vėžį.
Ir jis atėjęs iš pradžių man pasako, sako, o aš ten 20 metų pas gydytus nebuvau, aš sveikai gyvenu, aš nerukau, man čia viskas tvarkoja, mane vaikai privertė ateiti. Ir va čia puikus pavyzdys, kad na, tas sveikatos patikrinimas reguliarus labai svarbus. Ir geriau nustatyti tą lygą anksti, kada jin dar nėra išplitusi, nėra pabėgusi, nei kad paskiau, kada jau gydymas yra komplikuotas ir dažniausiai nesėkmingas. O jūs, kai sako tyrimus, tai kokius tyrimus reiktų atlikti ir nuo kokio amžiaus tą pradėti daryti? Nu, turbūt gal ten tą pasą nereiktų 16 metų vaikinų? Vienareikšmiškai ne. Nes vėlgi, kalbant apie prostatos vėžį, yra labai daug kontroversijų. Ir yra vienas klasikinis tyrimas padarytas, kur Brooklyn'e vienas patologanatomas tyrė nušautus 20-mečius vyrukus. Ir jų tarpė jau apie 15% turėjo prostatos vėžių užuomazgą. Ir kalbant apie prostatos vėžys dažnai yra labai retai progresuojantis. Ir labai dažnai mes vyram nustatom prostatos vėžį, bet mes jam absoliučiai nieko nedarom. Stebim, 10, 15, 20 metų yra nustatyta, kad dauguma tų vyrų žus greičiausiai nuo infarkto, nuo insulto, nuo nevietoj pasitaikiusios mašinos ar kitų priežasčių, nei kad ne nuo prostatos vėžio. Bet vėlgi, prostatos vėžys nelygus prostatos vėžio, yra kad agresyvių formų. Na, vėlgi, pavyzdys ne per seniausiai buvo vyras, kuris buvo atėjęs pasitikrinti prieš 2 metus, buvo absoliučiai viskas tvarkoje, atėjo pasitikrinti po keletos metų ir jau buvo išlindęs prostatos vėžys ir padarius biopsiją paaiškėjo, kad tai agresyvi forma prostatos vėžio, kuri labai greitai progresuoja. O sakykit, koks PSA rodiklis jau turėtų įspėti, kad reiktų kažką giliau, daugiau tikrintis? Jeigu vyras 30-40, nu, nuėjo pasidarė PSA, koks tas rodiklis, kad nu, jau reiktų pateit pas urologą, galbūt pasinagrinėt kažką giliau? Aš vėlgi, na, grįšiu prie ankstesnį jūsų klausimo, nuo kada reikia tikrintis. Tai vėlgi yra toksai algoritmas, kad jeigu jūsų tėvas ar brolis sirgo prostatos vėžių, reikėtų nuo 45 metų reguliariai tikrintis. Jeigu ne, nuo 50. Okay. Tai va. Bet kalbant apie PSA, apie PSA, tai yra, na, mums toksai yra 3 riba, kada jau 3 ir daugiau reikėtų susirūpinti. Bet vėlgi problema, kalbant apie PSA, tai nėra 100% patikima. Ir vėlgi reikėtų pasitikrinti kitais metodais, nes būna agresyvios prostatos vėžio formos, kur PSA gali būti vienas, gali būti du, o jau gali būti trečios stadijos prostatos vėžys. O ką sakot kitos formos? Tai kas čia prostatos echoskopija? Padaryti echoskopiją, jo per tiesią žarną pačiupinėti prostatą, pažiūrėti, ar nėra sukietėjimų. Tai yra gan nemalonus tyrimas, bet yra gan svarbus. Ir kada jau reiktų tą tyrimą pasidaryti per tiesią žarną, nes čia tikrai nemalonus tyrimas. Ne, tai vienareikšmiškai, tai turi būti indikacijos, bet, nu, kaip ir kalbėjom, greičiausiai, jeigu tavo tėvas sirgo, tavo brolis prostatos vėžių, tai nuo 45 reikėtų susirūpinti, nuo 50 vienareikšmiškai reikia jau tikrintis kas metus, kas du. Aš esu dar girdėjęs tokį, nežinau, ar čia mitas, o gal ir tiesa, nes sumažinti prostatos problemų, ne tik vėžio, bet šiaip bet kokių prostatos problemų, vyras turėtų visą gyvenimą į mėnesį ejakuliuoti bent jau 21 kartą. Aš čia nepamenu, kur girdėjau, gal kažkokioj laidoj ir gal urologas ir minėjo. Ar tai tiesa, kad vyrui reikia to seksualinio gyvenimo kuo daugiau ir jo aktyvesnio, kad jisai susidurstų su kuo mažiau prostatos problemų? Tai vienareikšmiškai reikia, bet prostatai tas įtakos vargu ar turi. Čia yra vienas iš baitinių tokių, žinot, kad va, ten va, galim netgi palyginti pirštus, jeigu vienas pirštas yra ilgesnis, kitas trumpesnis, tai vėlgi yra tyrimai rodo, kad gali būti jums didesnė prostatos vėžio rizika. Bet, na, statistika yra toks jau dalykas, kad, na, kartais, jeigu nori kažką pritemti, gali pritemti ir kad ypač patiktų populiariai spaudai tas. Tai... Pas mus klikbeito nebus, aš kaip suprantu. Čia norint pritraukti dėmesį, taip, tai tas yra svarbu, bet pirmiausia, lytiniai santykiai svarbu širdžiai. Ir prostatai vienareikšmiškai svarbu, viskam yra svarbu. Na ir turbūt jau taip apie bendrinus norėtų sužinoti, tai kokius tyrimus reiktų daryti vyrui vaisingumui įvertinti ir nuo ko viską pradėti. Gal galėtume tokį trumpą gidą papasakoti, kaip tas procesas vyksta, kad vyrai to nebijotų ir kas į ką labai svarbu atkreipti dėmesį. Tai tiesą pasakius, tokio kaip algoritmo nėra, kiekvieną kartą labai individualu. Pirmiausia, jeigu žmogus susiduria su vaisingumo problemomis, nepavyksta susilaukti vaikų, reikia išdrįsti, kreiptis pas gydytoją ir tada vėlgi
Na, viskas prasideda nuo apžiūros ir nuo paciento anamnezės. Tau svarbu apžiūrėti pacientą, kaip jis atrodo, galbūt yra įtarimų tam tikrų genetinių ligų. Reikia susirinkti anamnezę, galbūt jis persirgo vaikystį tam tikrom ligom, kurios galėjo tekioti nevaisingumą, galbūt jis naudojo kažkada sportavo ir naudojo testosterono kitus anabolinius preparatus ir tai galėjo įtakoti jų nevaisingumą. Ir tada tu jau susidėjo algoritmą, ką reikia daryti, ir kiekvieno paciento algoritmas yra kardinaliai gali būti skirtingas. O, nu gerai, tai tarkim, anamnezė, konsultacija, tada turbūt, jeigu jau ten spermogramą eina. Taip, kaip taisyklė, pasidarom spermatogramą, yra papildomas spermatogramos tyrimas, yra oksidacinis stresas, kuris irgi vertina tam tikrų gyvenimo pokyčių, galimą įtaką spermos kokybei. Labai svarbu hormonus pasidaryti. Pasitikrinti. Kokie būtų hormonai? Hormonus. Visa galybė hormonų, testosteronas, prolaktinas, HFSH, skydliaukės hormonai, gliukozė ta pati. Kad visą turėti spektrą hormonų. Jo, kad susidarytum vaizdą ir galėtum įtarti tam tikras problemas esant hormonų. Labai svarbi echoskopija, pasižiūrėti, ar nėra kažkokių sėklidžių anomalių. Ta pati apžiūra gali būti, na, vyrukas atrodo viskas tvarkoja, bet pasi sėklidės yra labai mažas, neįsivyščiusios, tai leidžia tarti arba hormonės ligas, arba genetinės tam tikras ligas. Tai kaip ir sakiau, na, nėra tokio algoritmo. Na, medicina yra menas ir kiekvieną kartą skirtingos istorijos. Na ir kada tas jau žingsnis, kad reikia rinktis dirbtinį apvaisinimą? Pagalbinį apvaisinimą. Pagalbinį. Nedirbtinį apvaisinimą, pagalbinį. Vėlgi, kiekviena istorija yra skirtinga. Ir kalbant apie vyrą, na, vėlgi, čia galima pusę valandos kalbėti. Jeigu pas vyrą sperma yra viskas tvarkoj, kažkas pas moterį blogai. Ir jeigu pas ją ten vis kažkokių yra problemų, taip, tada reikėtų jau kreiptis pas gydytojus ir galvoti. Jeigu pas vyrą yra spermoj pakitimai, bet jie yra neryškus ir nereikia kažkokių medikamentinių intervencijų, nereikia chirurginių, taip, tada irgi greičiausiai reikėtų galvoti apie pagalbinį apvaisinimą. Bet jeigu yra spermoj yra ryškus pakitimai, jeigu yra absoliučiai nėra spermatozoidų, tiksliau, ejakuliatė nėra spermatozoidų, tada pirmiausia reikėtų išbandyti chirurginės tam tikras intervencijas ir tai, iš principo, yra pagalbinis apvaisinimas, kada atliekant tą pačią mikroskopinę tese, mes randam spermatozoidų ir jau moteris būna paruoštos jos kiaušialąstės, kad jau paėmus tą vieną ar du spermatozoidą, jos galėtų būtų galima įterpti į kiaušialąstės ir jas apvaisinti ir tie žmonės galėtų susilaukti vaikų. O kaip ta procedūra atrodo, ten tas paruošimas moters, ar tai yra vaistų leidimas kažkoks? Tai lygiagrečiai, jeigu mes planuojam vyrui procedūrą, tai yra skatinama moterų ovuliacija ir skiriami tam tikri preparatai, kurie skatina didesnį kiaušialąsčių kiekį, skatina susidaryti jas ir kada jau jos pasiekia tam tikrą piką, mes atliekam tą procedūrą, ginekologai paėma kiaušialąstės, mes paėmame spermatozoidus ir prasideda pagalbinio apvaisinimo procedūra. Tai jau tas top vaisinimo metu, tai yra kaip sulyginama pasimylėjimui ovuliacijos metu lovoje ir jau nuo to momento jau stebima per mėnesį du, kaip ten viskas vyksta. Iš principo, taip. Galima taip sakyti. Supratau. Nu, žinokit, kažkaip tai net paklausius tos visos mūsų laidos atsiranda labai daug optimizmo ir tiesiog kažkaip viskas atrodo taip spalvotai ir gerai, kad nu, ta prasme, realiai beveik visi gali turėti vaikų, tik tai tuo, kuo anksčiau reikia užsiimti ir nepamiršti, kad jeigu nepavyksta, tai kreiptis pas gydytojus. Tai va, svarbiausia, ką ir norėčiau akcentuoti, kad nereikia laukti, nes žmonės, na, aš dar palauksiu metus, du, laukimas greičiausiai tos problemos neįsipręs. Ir dažniausiai užtrenka minimalių intervencijų, ir ta pora gali sėkmingai susilaukti vaikų. Tai sakykit, kur galima visą tą, ką jūs kalbėjote, rasti ir kur gal pas jūs galima būtų kreiptis, kad žmonės galėtų pasikonsultuoti, jeigu turėtų problemų? Tai kaip ir kalbėjau, viena iš vietų tai yra Nordvik klinikos, kur profesorius Bumelis labai daug kreipia dėmesio ir yra ta prioritetinė sritis, yra vaisingumas. Ir tiesą pasakius, Nordvik klinikose vaisingumo klinikos nepakankamai labai aukštam lygyje ir sėkmės, sėkmingų
pastojimų dažnis yra labai aukštas, kas yra džiugu ir, ir kuo mes galim didžiuotis. Ok, super. Tai mes paliksim visus kontaktus apačioje, kad tik tai žmonėm būtų kuo paprasčiau ir aiškiau susirasti ir kad tik tai galėtume kuo daugiau porų tuo klausimu padėti. Tai ačiū Jums, Mariau, labai. Ačiū Jums. Manau, kad tai gavosi puikus gidas vyrams, kurie jei ir net nesusidūrė, tai bent jau pasižiūrės ir galės padėti galbūt savo draugam ar giminėm, kurie su tom problemom susidūrė. Ir ačiū Jums visiems, kurie žiūrėjote. Nepamirškite uždėti laiko, parašyti komentaro po šią laidą, kas padės mums aukti. Ir aišku, paspausti mygtuką prenumeruoti, nes 70% jūsų to nedaro. O tai irgi mums labai padės. Ir susitiksime su Jumis jau kitą savaitę. Iki.